Labas, su jumis sveikinuosi aš, Momo. Kaip jums sekasi? Tikiuosi, kad Liepos mėnesio pradžia jums visiems buvo puikia. Šiandien aš esu gana išalkusi, dėl to planuoju eiti iki maisto parduotuvės. Turiu sąrašą maisto produktų, kuriuos planuoju ten nusipirkti. Noriu valgyti, todėl turiu sąrašą maisto produktų, kuriuos planuoju nusipirkti. Galbūt norite eiti su manimi kartu? Šiandien dangus yra labai tamsus ir debesuotas. Todėl su savimi turiu skėtį, jeigu pradėtų lyti. Prisišnekėjau. Bet mes jau atvykome. Užeikime į parduotuvę. Visų pirma, pasiimu prekių vežimėlį. Pradedu nuo vaisių skyriaus. Renkuosi kivius, bet jie visi labai kieti. Kieti kaip akmenys, tad jų neperku. Toliau renkuosi citrinas. Įsidedu vieną citriną į pirkinių krepšelį ir įsidedu antrąją į pirkinių krepšelį. Vietoje kivių nusprendžiu nusipirkti slyvų. Įsidedu 1, 2, 3 ir 4 slyvas. 4 slyvas. Būtina nusipirkti bananų. Be jų joks smutis nebūna skanus. Paskaičiuojam. 1, 2, 3, 4, 5 bananai. Toliau renkuosi graikišką jogurtą. Pasirenku šį graikišką jogurtą. Radau naujo skonio duonos traškučius. Paragausiu. Tada renkuosi augalinį pieną. Koks didelis pasirinkimas. Mačia, kaip visada, populiaru. Aš pasiimu avižų pieną. Prekių kol kas visai nedaug. Esu mėsyčių skyriuje. Neapsisprendžiu, kurią pirkti. Bet galiausiai pasirenku bresaolą. Nežinau, kaip teisingai tarti. Šviežios mėsos skyrius. Šiandien man reikia tik vištienos, tad ją ir įsidedu. Ieškau šaldytų daržovių. Štai. Renkuosi būtent šias šaldytas daržoves. Sunku praeiti pro ledų skyrių. Kiek visokiausių skonių. Juokinga, kad savo mėgstamiausių vis tiek neradau. Tad neperku nieko.
neseniai pradėjau mėgti alyvuoges. Pasiimu vieną pakuotę. Alyvuogės su kumpiu. Visai šalia yra didelis saldumynų pasirinkimas. Toblerone yra mano mėgstamiausias šokoladas. Šįkart jo neperku. Štai ir tortiljos. Pasirenku šias ir įsidedu į krepšelį. Jau kaip ir viskas, bet dar nusprendžiu paieškoti kolos be cukraus ir be kafeino. Naujas skonis. Ieškau ir randu. Tadam! Prie kasos pamatau arbūzus, bet nusprendžiu nepirkti, nes jie labai sunkūs. Galiausiai kasoje skenuoju prekes ir štai kiek iš viso sumoku. Čia yra čekis ir pilnas krepšys produktų. Nebelyja, tad skėtis dabar nebereikalingas. Tačiau kieme labai vėjuota. Eidama klausausi audio knygos. Štai ir namai. Ir šiandien nupirkti maisto produktai. Ačiū, kad ėjote kartu su manimi iki parduotuvės. Dabar aš nebesu alkana, nes nusipirkau pavalgyti. Pabaigai norėčiau paprašyti, kad parašytumėte komentarą apie tai, kas jums labiausiai patinka iš užkandžių. Ką jūs labiausiai mėgstate iš užkandžių. Tai tiek. Iki kitų susitikimų. Iki.